Atšalus orams ir prasidėjus šildymo sezonui, net ir neproblematiška oda labai dažnai pradeda kelti tų problemų. Pradeda sausėti, šerpetoti, tampa jautri ir sudirgusi. O tam, kad tų problemų išvengtumėm ir visus metus džiaugtumėmės gražia oda, turime peržiūrėti savo kosmetikos krepšelius ir tam tikrus produktus pakeisti į rudeninius, žieminius. Tai pirmas dalykas, kurį reikėtų pakeisti arba atkreipti dėmesį, tai yra veido valiklis arba prausiklis. Jeigu mes šiltuoju metų laiku galėjome ir prausėme tikriausiai veidą gelinės konsistencijos prausiklis, tai vėlyvą rudenį, žiemą rekomenduojame juos keisti į kreminės konsistencijos produktus arba aliejaus pagrindu pagamintus prausiklius. Taip mes odą ne tik nuvalome, tačiau ir padengiame papildomą apsauginį sluoksnį, kuris padės išlaikyti odą drėgmę. Antras produktas, į kurį labai reikėtų atkreipti dėmesį, tai yra veido tonikas. Jeigu vasarą, pavasarį, ankstyvą rudenį mes galime nekreipti dėmesio tai, kad veido tonikas turi sudėti į alkoholio, tai žiemą ir vėlyvą rudenį to tikrai negalime toleruoti. Peržiūrėkite savo kosmetikos krepšelius ir jeigu veido tonikė rasite alkoholio, būtinai pakeiskite jį į toniką, kuriame nėra nei trupučio alkoholio. Ir trečias produktas, į kurį reikėtų atkreipti dėmesį, tai yra tiesiog veido kremas. Nors dauguma akcentuoja, kad žiemą mums reikia odą ne drėkinti, o maitinti, tačiau realybė yra šiek tiek kitokia. Veido odą mums reikia drėkinti ištisus metus, todėl žiemą lygiai taip pat naudokite ir drėkinančius kremus. Tiesiog rinkitės, kad jie būtų maksimaliai intensyviai drėkinantis, jie dažniausiai būna šiek tiek sunkesnės, turtingesnės tokios konsistencijos. Taigi, peržiūrėkite tikrai savo kosmetikos krepšelius, pažiūrėkite, kiek iš jūsų turimų kosmetikos produktų tinka rudenį, žiemą ir būkite visada gražios.